Begalinė jūros panorama. Draugo ištiesta ranka. Šiapus horizonto. Meilė ir neviltis, pasiklydusi. Iš neapykantos pajodusi kulka. Medinė kryžiaus horizontalė. Šiapus horizonto. Žemės ir moters pradų ryšys, regimas jau mitinėje, baltiškoje pasaulėjautoje. Žemė ištikimiausia žmogaus globėja. Šiapus horizonto. Degantis medis, saulėje švytintis ledo kalnas, kopečios atremtos į debesį. Medinio kryžiaus vertikalė, drąsa aukotis, pažinti, sudegti. Vyriškojo prado įdesys į dangaus vertikalę. Anapus horizonto. Tokias mintis turėjo priklausyti degančioje skulptūroje, kurios buvo sukurtos Henriko Orakausko. Na ką, jau toliau ant scenos prieš jus Delvė iš Latvijos. Plojimai jiems. Hei! Hei!